Taip, gerbimi draugai, pradedame gyvą transliaciją ir tuo pačiu pokalbį su Eduardu Vaitkumi. Taip, jūs mus matysite šitaip. Eduardas ką tik po labai rimtos kovos, ar ne? Trumpai prisitikite. Bus kaip ir anonsas. Vyriausia rinkimų komisija vakar pranešė, kad šiandien 10 valandą pradeda svarstyti antrų klausimų, ar Vaitkaus rinkiminė programa yra tinkama spausdinti ar ne. Nu ir... Pridėkime, spausdinti rinkiminėme leidinyje 1 100 000 tiražų kartu su nuotraukėlė ir ta trečdalis puslapio užimančią rinkiminę programą. Ir jie turėjo savo asmeninių pareikalavimų, kad Vaitkaus programoje yra tokie terminai išdavikai valdžioje, kad terminas yra agresyvus NATO karinis blokas, kuris siekia sunaikinti Rusiją, kad Lietuvos žmonės turi teisę nuspręsti, ar būsime agresyviam kariniam bloke, ar ne, ar dalyvausime Amerikos proxy kare Ukrainos teritorijai, ar ne. Nu tai šitokios frazės yra labai netinkamos ir jos neturi būti viešinamos, nes jos prieštarauja netgi konstitucijai. Čia taip, vyriausia rinkimų komisija pasvarstė, kad konstitucijai prieštarauja. Taip, ne, jie jos teiginius parašė, kad tai prieštarauja. Ir užtatinai negali būti spausdinama, arba aš turiu pakeisti. Ir dabar verdiktas koksai? Dabar po 1.5 valandos ir aš tik pagarbą pareikšiu dar ir asmeniškai žinutę nusiųsiu vienai rinkimų komisijos nariai, kuri nebejotinai yra juristė pagal tai, ką jinai kalbėjo, kaip jinai išanalizavo viską, sudėliojo akcentus, nu ir pasakė, kas yra kas. Ir vienoje vietoje pasižadėjau pakeisti, kad neatrodytų, kad Ukrainos piliečiai savivaliauja Lietuvoj ir patys pažeisdami Lietuvos įstatymus. Ne, Lietuvos valdžia jiems leido pažeidinėti Lietuvos įstatymus. Ukrainos piliečiai patys nekalti šitoj vietoj. Tai aš vieną vienintelę dalelę pašvelninsiu ir pažadėjau, kad pirmadienį iš ryto bus patvarkyta mano programa. Pasakau, tą priimu aš pastabėlę, kuri vadinasi pozityvi diskriminacija. Reiškia, galima diskriminuoti, kai aš jūs kažką neigiamai, o galima diskriminuoti, kaip tik man leidžiant daugiau negu kitiems. Tai šitoj vienoj vieteliai Ukrainos piliečių man irgi gaila. Vargšai ten tie žmonės ir lyginant Lietuvą mes čia labai gerai gyvenam, kaip dabar Ukrainoje. Tai šitoj vienoj vienintelė vieteliai aš patobulinsiu. Ir pirmadienį iš pat ryto nusiųsiu ir tada antradienį bus jų sprendimas. Tai tokie šios dienos rezultatai. Mano advokatas Mažvydas Misiūnas sako, kad tai yra geriau, negu įsivaizduoti galima, kokie geri rezultatai. Aha, šiai dienai. Nes galėjo būti žymiai blogiau. O jų nuomonė ir paruoštas jau buvo dokumentas, kad balsuoti už tai, kad Eduardo Vaitkaus rinkiminės programos nespausdinti, o priešingai parašyti, kad jo rinkiminė programa nusižengė įstatymas. Oho. Ir užtat jinai nespausdinama. Oho. O kas nusižengiama, neparašoma. Nuostabu. Tai čia advokatas kalbėdamas sakė, tai jūs jau iš karto negatyvę informaciją ir nebūtinai teisingą apie Vaitkų nukreipsite Lietuvos žmonėms. Milijonas 100 000 tiražas. Nu, nuostabu. Va tokioje mes teisinėje valstybėje ir gyvename. Arba aš dar įsiterpsiu, aš sakau, aš esu pasirengęs visom televizijom, norit kiniečių, norit lenkų, brolių lenkų, norit amerikonų, norit rusų papasakoti apie Lietuvos prezidento rinkimus ir išsakant argumentus, kodėl jie yra neteisėti. Va tie dabar, kuriuose aš dalyvauju. Mhm. Nu tai va, tokias naujienos. Gerai, o dabar mes perinam prie pagrindinio patiekalo. Tai yra prie ilgai lauktos santykinai ilgai, kažkas labai ilgai laukia, kažkas labai nekantrus, kažkas įsivaizduoja, kad jeigu vat, šiandien pasakiau, kad noriu, rytoj jau turi būti. Nu, ne visą tai pavyks. Tai reikia suprasti, kad
žmonės yra su skirtingais užsiemimais. Eduardo Vaitkaus užsiemimas dabar ypatingai įtemptas. Truputėlį tikrai taip. Jo, taip, susitikimai taip, taip. Su rinkėjais, susitikimas su advokatu, derinimai programos ir taip toliau. Parašų lapų gavimas, išdavimas ir taip toliau. Taip, taip. Tai žodžiu, na, kaip čia pasakius. Aš labai džiaugiuosi, kad mes galime susitikti, šnekėtis ir labai džiaugiuosi, kad žiūrovai prisintė krūvą klausimų. Taip, na ir važiuojam. Taip, ir važiuojam. Kadangi klausimų tikrai yra 4,5 lapo, tai mes pradėsime to ir eisime, pasistengsime greitai. Gerai. Ir pirmiausia įžangai. Rimantas Juočys komentaruose parašė, kokius klausimus užduoti. Aišku, kad bus praleidžiami tik tokie, kurie jam tinka. Tai yra, filtruos viską. Tai va dabar gerbiamas Rimantai Juočy ir visi kiti, kas rašėte komentarus, aš perspėjau, kad komentarus, klausimus rinksiu iki trečiadienio vakaro, nes juos visiek reikia pasiruošti ir ką jūs šiandien uždavėte arba ką jūs rašote dabar gyvoje transliacijoje, atleiskit, mes neturėsime galimybės. Bet va tie visi, kurie užduoti, galite prasižiūrėti komentaruose, ar bus kas nors iš jų praleista. Jeigu bus, labai atsiprašau. Gali būti, kad kažkurių mes nespėsime o atsakyti. O tik tai tada bandom, stengiamės kuo daugiau taip, atsakyti. Taip, kuo daugiau gerai. Atsakyti. Gerai. Ir pirmiausia, nu kaip sakiau, privaloma tvarka, mes, nu, aš užduosiu savo remėjų klausimus, kadangi jie žmonės prie to prisideda. Ir Neringos Abrutytės klausimas irgi kartu su maža staigmena gerbiamą Eduardui. Ką manote apie eutanaziją ir jos legalų pritaikymą Lietuvoje, ne tik Šveicarijoje ir jos dovana jums, knyga Mūsų mirusiųjų, kurio 22 puslapyje yra eilėraštis apie Šveicariją ir apie eutanaziją. Ačiū labai, ačiū labai. Beje, bibliografinė retenybė. Tik 100 egzempliorių ir tik tai 2 vietose galima ją įsigyti, tai yra pamatyti Nidos bibliotekoje ir elektroniniuose knygynuose, vieno kurio neminėsim, o kiti BIP LT ir knyginėlis LT. Tai va, čia jums unikali dovana ir klausimas pirmas apie eutanaziją. Medicininis, iš tikrųjų, čia medicininės etikos klausimas. Aš turbūt iš esmės tai pritarčiau. Aš pritarčiau. Yra labai senas. Moksliniais tyrimais yra pagrįsta ir įrodyta. Toks terminas yra quality adjusted life years. Kokybiški gyvenimo metai. Nu ir tada šitos klausimus svarstant, tada yra žmogui užduodami tam tikros situacijos apibrėžimas ir reikia, kad žmogus pasirinktų, jisai nori taip ar taip, nori taip ar taip. Tai yra seniai patvirtinta. Mirtis nėra pats baisiausias dalykas žmogui. Žmogus tą pats parašo. Yra invalidumas, tu guli lovai pats pajudėti negali, atsiprašau, kakojus sisioji po savimą arba į pampersus, ir tu liktai gyvas, bet tu praktiškai esi beviltiškas. Ir didelis 15-17% žmonių parašo savo nuostatose į klausimynus atsakydami, kad mirtis ar pats blogiausias jūsų išeitis ar ne. Ne pati blogiausia. Ir tada iš medicininės pusės šitoj vietoj, kai jau tikrai yra įrodyta, mes pasitikim mediciną, sakau, tada sistema turi būti, mes tikrai viskuo pasitikim. Viskas yra įrodyta. Ir žmogus yra jau tokioj beviltiškai padėti, kad jam numirti yra laimė, o pats numirti negali, nes širdis, pavyzdžiui, dirba labai gerai. Čia yra vargas ir siaubas, bet aš, tai nereiškia, kad čia reikia plačiai, bet aš pritarčiau eutanazijai kaip principui ir gali būti, kad pats žmogus susileidžia, nes ateis kitas suleis kažką tai vaistus, negerai tam kitam, tam žmogui. Bet yra metodika jis įvairios. Gali pats žmogus susileisti ir kad ramiai numirtų. Gerai. Jogai kiti sako irgi. Arba ir ne tik jogai. Močiutės man yra pasakoja, kai pasakė, rytoj numirsiu. Ir numiršta rytoj. Bet tai šioje vietoje, aišku, na, klausimai yra jums ir man įsikišti gal nelabai gerai, bet tos močiutės, kurios pasako, kad rytoj jos numirs, iki to momento jos gana sveikai gyvena. Ne, jau. Sąmoningai. Jau. Nu bent jau su šviesia sąmonė, jie supranta, kad atėjo momentas.
Čia mes nekalbam apie eutanaziją, kai žmogus yra, nu, jau protelio nebeliko, tada kito žmogaus sprendimu jo nužudyti negalima. Aš esu sąmoningas, nu, ir aš jau, nu, pats sau sakau, nebenoriu. Ir tada visos komisijos patvirtina, man nėra jokių šansų ir taip toliau. Ir tada aš pats priemu sąmoningai tokį sprendimą, bet ne už mane kiti. Už mane kiti priimti negali. Nu tai toks klausimas. Taip. Gerai, antras klausimas, Neringos. Ką manot apie okupacijos neigimo paragrafą ir Tarybų sąjungos simbolikos draudimą Lietuvoje? Nu, kadangi uždraudė ją kartu su vokiečiais, ar ne, su hitlerinės Vokietijos. Bet uždraudė šitaip, kad lyg tai, aš į policiją buvau parašęs prašymą, lietuviškas vytis ir ant herbo svastika. Mhm. Nusinčiau į policiją, policija pasakė, kad čia viskas teisėtai ir viskas gali tai būti naudojama, nes netamsiai raudonas fonas, o ten kitokios raudonas fonas, netoks atspalvis. Tai yra politinis klausimas. Aš pirmas iki Hitlerio biustą, skulptūrą, pamačiau Londone Towerija. Tai galima sakyti, tada irgi Hitlerio biustai turi Stalino biustai, pašto ženklai visi. Hitlerio pašto ženklus turiu 40 metų su Ostland antspaudu ir lietuviškais pašto, lietuviškai nugesinta ar ne, lietuviškam pašte. Aš manau, kad tai yra grynas politinis sprendimas, tai buvo istorinis faktas, nematau, dėl ko čia reiktų drausti. Bet propaguoti, čia yra kitas klausimas, propaguoti tai nereiktų, nes Tarybų sąjunga, kaip pasakė vėl Rusijos prezidentas Putinas, kas nesigaili, kad Tarybų sąjunga sužlugo, tie neturi širdies, o kas nori, kad jinai būtų atkurta, tie neturi proto. Tai nereikia nei hitlerinės Vokietijos atkurti, nereikia nei tos Tarybų sąjungos. Tai yra istorinis faktas. Propaguoti to nereikia kaip siekiamybės. Taip pat, jeigu lytinio pasitenkinimo būdas tam toks, kiti sakys, iškreiptas, tai nereikia to iškreipto būdo propaguoti kitiem, kad jisai vienas pats geriausias ir visi bandykime. Tai tiek. Trečias Neringos klausimas, paskutinis. Ar skaitėt Starikovo knygas apie Staliną? Neskaičiau. Gerai. Bet apie Staliną aš seniau turėjau ypatingai kategorišką ir totaliai blogą nuomonę. Nu, jeigu žmogiškąją prasme, nu, tai apie jį tik tai ir blogai galima galvoti. Žmogiškąją prasme, kaip vieno asmens. Bet jeigu imsim valstybės sukūrimo prasme, nu gerai, ne mūsų valstybė, bet kažkokia kita valstybė jisai kūrė. Nu labai stipriai prisidėjo. Truputį paprieštarausiu. Lietuva su Vilniumi ir su Klaipėda vis tik sukūrė... Tai čia aš ne apie Lietuvą, aš apie Staliną ir kaip valstybės per kraujus, per didelius kraujus, nepateisinamus kraujus. Bet carinė Rusija buvo atsilikusi, agrarinė, necivilizuota ir taip toliau šalis. O ta Tarybų sąjunga, rupus miltai, pirmieji kosmosą nusintė. Kokio kraujo pasekoj yra kitas terminas, ar ne? Bet Čingis Hanas žudydavo be gailesčio visus. Ir Čingis Hanas dabar paminklai stovi ir šlovinamas Mongolijoje. Nu, nes jis kaip prisiminimas ir kaip vizija, kokia galinga Mongolija buvo. Tai Stalino yra ir valstybės vadovo yra privalumai, žmogiškąją prasme siaubingi trūkumai. Tie trūkumai yra vieno aspektu, valstybės atveju visai kitas aspektas. Tai aš suprantu žmonės, kurie sako, va, prie Stalino buvo tvarka. Buvo daug betvarkės visada, ar ne? Bet kiekvienam istoriniam periode turi būti turbūt savas žmogus. Prancūzų revoliucija, ko jinai pasibaigė, savus išžudė. Viskas, tiesiog istorija taip kartojasi. Istorinė asmenybė ir to nepaneiksime. O ar geras ar blogas, tai čia skonio reikalas. Toliau. Taip, Hermis Sep klausia. Žmonėms, kurie rinkimuose nedalyvauja,
akivaizdu, jog neturite svarių šansų kovai. Čia pabrėžiu žmonėms, kurie nedalyvauja rinkimuose. Mano supratimu, tai darote piarinimuose sumetimais. Ar nėra efektyvesnių būdų to siekti, taip pat atsižvelgiant į resursų naudojimą? Atsakysiu labai paprastas klausimas. Mano tikslas yra pateikti vat jums, Lietuvos žmonėms, savo viziją. Ir aš ją pateikiu, aš ją artikuliuoju, aš ją išviešinu. Ir toliau yra jūsų problema, o ne mano problema. Ar jūs pritarėt mano vizijai į Lietuvą? Kaip mes visi kartu turim gyventi? Tai jau jūsų problema yra jūsų vertinimas. Jeigu jūs pritarėt man, tai jūs atsistojat šalia manęs ir tampat mano komandą. Jeigu jūs sakot, kad kariauti yra geriau, aš negaliu ginčytis su tokiais žmonėm, kuriem karas yra labai gerai. Jeigu sako, kad o kam ta su ši nepriklausomybė, mums patinka, mums reikia gero turtingo šeimininko, aš negaliu ginčytis tada su jumis, kai jūs išsakot tokius argumentus. Mano argumentas, aš laisvas, nepriklausomas ir pats šeimininkas savo namuose. Tokia mano vizija Lietuvai. Ir tik tai Lietuvos žmonės, Lietuvoj gyvenantis, tegul būna įvairių taitybių, tai natūralu, Lietuvos žmonės gali nuspręsti savo likimą. Ne iš užsienio kažkas nurodydami. Tai jūs šitai vizijai pritarėt, tada jūs atsistojat ir sakot, aš už Vaitkų, nes per jį aš galiu realizuoti šitą mintį. Jūs šitai vizijai nepritarėt, tai čia jūsų reikalas. O dabar, jeigu ta dalis, ar nėra efektyvesnių būdų, negu dalyvavimas, va šitai vizijai perteikti, negu dalyvavimas būtent prezidento rinkimuose? Prezidento rinkimai yra vienas etapas ir pirmas etapas, kur galima viešai išstoti. Taigi, net artikuliuoti, kodėl mano programą svarsto. Mano programa yra baisi tuo, kad pasakoma, mes šitą valstybę per 30 metų sukūrėme ant melo pagrindų. Tie pagrindai yra netvirti ir netinkami. Ne kosmetinį defektą reikia padaryti, kaip kiti kandidatai pasako. Pagrindai yra netinkami. Tai šitoj vietoj per galimybę auditoriją pasiekti, aš šitą pasakau ir privalomas sekantis žingsnis naują politinę jėgą sukurti, nes negalima ginklu nuversti šitos Lietuvos valstybės. Vyriausybės, ne valstybės. Jie išdavikai, jie praėjusią kadenciją išdavė konstituciją ir savo priesaiką sulaužė. Dabartinę kadenciją jie tą patį padarė. Išdavė priesaiką praėjusią kadenciją 111 Seimo narių. Jie pagal konstituciją 10 metų negalėjo būti renkami į Seimą, nors jie buvo išrinkti toj pat, nes nėra mechanizmo. Tą mechanizmą mes galim sukurti tik tai per politinę partiją ir dalyvavimą Seime. Arba galim sakyti, pasiduodam, nuo mūsų nieks nepriklauso, mes burbėsime savo namuose, savo virtuvėj ir tuo būsim patenkinti. O aš sakau, ne, gana tokio burbėjimo. Jeigu mano mintis tinkamos, stojat šalia manęs ir būnat mano komanda. Gabrielius Landsbergis irgi gali būti mano komanda, kai jis supras, kad mano mintim pritarti būtina, nes jos yra už Lietuvą. Toliau. Taip, Santi klausia, ar savo autoritetu galite sutaikyti mūsų opozicionierius, kurie kaip vaikai išsidirbinėja ir dėl vieno nepatinkančio posto ar veiksmo meta šalin dešimtmečius trukusios draugystės ir bendras veiklas ir pradeda vienas kitą šmeišti? Ar galite savo autoritetu pastatyti, taip sakant, nubraukti? Aš atsakau truputį kitaip. Aš negaliu būti atsakingas už trečių asmenų veiklą, nors man reiškia pretenzijas. Kodėl, nu ir pasako pavardę žmogaus, jis taip ir taip kalbėjo. Nu ką aš galiu? Aš negaliu nurodyti ir nenoriu. Aš nenoriu niekam nurodyti, kaip jis turi elgtis. Aš ir negaliu nurodyti, bet ir nenoriu. Nu, aš negaliu. Nu, negaliu jums, Laurynai, liepti, kad jūs vat, sakytumėt tokią frazę, o ne kitokią. Nu, aš negaliu, nes tai būtų negražu iš mano pusės. Nu, ir tai nepadoru iš mano pusės. Aš jūs jau prievartaučiau dėl kažko tai, arba bandyčiau su jumis derėtis.
Jūs elgiatės, aš kalbu Lietuvos žmonėm, elgitės, kaip jums atrodo teisingai įvertindami, ar jums pagrindinės tezės, kurias aš sakau apie Lietuvą, ar jos yra tinkamos ar ne. O dabar dėl opozicijos, čia klausimas, Seime nėra jokios opozicijos. Ir visos nu, politinės... Tai čia būtent apie tuos opozicionierius tikruosius. Tos, kur ne Seime. Nes Seime visiems jiem kryžius, negražus. Ir visus 30 metų jie yra tie patys. Užtat su jokia sena politinė jėga negalima susisieti, nes arba jie impotentai, atsiprašau, čia ne įžeidimas, o išvada, arba jie yra tos pačios sistemos sudėtinės dalis. Užtat nauja politinė jėga ir Mažvydas Misiūnas, advokatas, mano paprašytas ir užsijama tuo reikalu jau, pusė arba truputį daugiau kaip pusė jau narių yra surinkta kaip steigėjų. Taip toliau. Ernis X klausia, ar tikrai Eduardas ryštusi atimti vaiką iš tėvų dėl to, kad jie atsisakytų skiepinti tradicinę, neturint omeny COVID-19 vakciną, tam tikrų atvejų, nepaisant to, kad jų sudėtyje esti įvairūs metalai ir toksiški ingredientai. Atsakysiu. Aš sąmoningai ir specialiai parašiau vieną frazę. Aš pasakysiu tą frazę. Ir aš, žinokit, nesuvokiau, kad gali būti tokių žmonių. Aš nesuvokiau. Bet jų gali būti. Ir jie mūsų Lietuvos piliečiai. Jų nuomonė yra tokia. Aš sakau, medicininių požiūrių. Čia konkrečiai buvo apie virusinį hepatitą B. Lietuvoj pradėjo 30 tūkstančių vaikų kasmet pirmą gyvenimo dieną paskiepydavo nuo virusinio hepatito B. Ir šiuo metu apie 20-25 tūkstančius tie gimsta ir paskiepia. Kaip taisyklė beveik visus. Ir pirmą gyvenimo dieną. Kada privalu skiepyti? Būtinai ir privalu skiepyti. Jeigu mama serga virusiniu hepatitu, arba jinai, jeigu neserga, bet yra nešiotoja virusinio hepatito, jokių klinikos nėra. Ta nustatyti galima per porą valandų atvykus į gimdymo namus. Tai tada jos vaikelis 99% užsikrės gimdamas ir užsikrėtęs jo imuninę sistemą, jis susirgs ir labai sunkiai sirgs ir yra didelė tikimybė, kad ir numirs nuo kepenų funkcijos nepakankamumo, gal kai jam bus 7 metai, gal kai 9 metai, bus vargšas pasmerktas vaikas. Tokiu atveju, mano giliausių įsitikinimų, tą vaikelį būtina paskiepinti, jį saugant nuo šitos virusinės infekcijos. Kiek tokių mamų būna per metus? Seniau būdavo 30, 50, 60 iš 30 tūkstančių, dabar yra turbūt 5-7 iš 20 tūkstančių. Šitų vaikusius reikia paskiepyti. Visų kitų yra skiepijimas dėl biznio. Kame žaidimas? Šituo virusu tas vaikas, kuris gimė mamai, o jinai neserga virusiniu hepatitu. Jis galės susikrėsti sekso metu. Nu, tai reiškia, jisai jau, kai... Kai bus jam 18 metų ar kažkiek, tai aš sakau 18, kad skaičius būtų. Tai kai jam bus tiek metų, tai jis tada, jeigu nori, gali pasiskiepyti nuo to virusinio hepatito, jeigu jisai to nori. 90%, jeigu ir suserga, praserga ūmiai ir jokių liekamųjų reiškinių nelieka. Nes jau serga suaugęs. Ne tik. Nu, tiesiog jisai suaugusiam viskas lengviau ir praeina nebyliai. Nu, problema, kad tokių 10% tampa chroniniai, o tie chroniniai yra vargas. Iš tų 10% chroninių, paskui 2-3% iki kepenų nepakankamumo, kepenų vėžio. Nu, jiems tikrai problemos yra. Ir, bet tu niekad nežinai, koks tu būsi. Tai kai tas vaikas 18 metų, jeigu jis nori, tegu pasiskiepija. Nes kame žaidimas? Pirmą gyvenimo dieną paskiepini, paskui dar du skiepus. 15 metų, 18 metų laiko tas skiepas. O toliau... Jisai reiktų, baigėsi jo veikimu. O tada reiktų vėl išnaudoti. Realiai. Ir aš dabar pasakysiu, ką aš sužinojau. Kai kurie tėvai sako, nesvarbu, kad 99% šansas, kad vaikas numirs. Mes turim teisę... Tai kurie tėvai serga, nu, kurių, ne, kur motina serganti yra... Ne, gal čia galbūt tėvai, kurie retoriškai šitą retoriškai jie sprendžia klausimą ir sako, net jeigu vaikas 99% kad susirgs ir sirgs sunkiai ir numirs,
tėvai turi teisę tikėtis tam vienam procentui, kad jis galbūt nesusirgs. Tai šitam kontekste aš sakau, valstybė neturi leisti. Neturi leisti tėvam tikėtis tuo vienu procentu ir pasakys gerai. Jūs bandykite. Tiem tėvam tada irgi uždaviau klausimą. Sakau, tai jūs tada sutinkat, kad jeigu vaikas numirs, mes jūs teisiam dėl to, nu, kad jūs ne dėl jūsų nepriežiūros vaikas numirė. Žinot, ką tada pasako? Mhm. Ne medikai. Jie ne medikai. Visas gydytojų paruošimas yra netinkamas ir jūs nesuprantat medicinos. Gerai. Tai ta proga, vat, klausimas. Ar tikite antibiotinio tepalo poveikiu? Odai tvarkoj. Antibiotikai naikina tam tikros rūšies bakterijas. O štai vakar chirurgas mano žmonai, mano vaiko motinai pasakė, kad jinai netikė antibiotinio tepalo poveikį ir todėl neišrašys mano vaikui antibiotinio tepalo. Tai kad veikia, nu. Nu va, matot, o jūs sakote, kad veikia. Tai va, ir svarbiausia, ne šiaip kokia šio laikinė paruošimo, o to tarybinio paruošimo gydytoja su patirtim ir taip, nu, grubai tariant, jūsų kartos gydytoja, va, jūs sakot veikia, o jinai sako neveikia. Tai dabar... Bet dar tada įdėsiu, galbūt ten specifinė situacija, kai jau reikia peros, jau per burną gerti antibiotikus, o vien tepalo nepakanka. Galbūt, ar ne? Ne. Bet čia jau detalės. Jo, čia detalės, bet va, jinai pasakė, kad tai netikė jokiais antibiotiniais tepalais, ir ne čia ką išsigalvoti. Antibiotika yra nuostabu žmonijos išradimas, taip pat kaip ir vakcinos. Taip. Bet koronės požiūrius skiepyti vaikus, tai yra nusikaltimas. Taip. Gerai, toliau. Paskutinis remėjas, Artūras uždavė daug klausimų, tai mes greitai pabandykime. Pirmas, kaip buvo nuspręsta sekmadieninės transliacijas daryti tik Vaido YouTube kanale? Atsakysiu iš kur. Taip. Paklausiau vieno, nesutiko žmogus, tai antro paklausiau Vaido, jisai per 10 sekundžių sutiko ir pas jį užtat ir darau. Viskas aišku. Antra, ar galima turėti bevizį režimą nebūnant Europos Sąjungoje? Čia turiu minėjus su Europos Sąjungos turbūt. Kodėl galima? Nu kaip Šveicarija. Nu tai jis susitarė. Yra Šengeno zona. Susitarimas. Nu tiesiog taip. Susitarimas. Nu. Trečias, koks jūsų požiūris į išmokomis šelpiamus nepelningus oligarchų verslus? Pavyzdžiui, 2008 metais pradėtus automobilių tenai finansavimus, bankų sektoriai, įvairios žalios kabutėse avantiūros. Ar dar galima tokią veiklą vadinti kapitalizmu? Aš neatsakysiu į šitą klausimą, nes aš turbūt per mažai žinau kažkas buvo tas detalė. Nu, čia yra biznis. Nu. Biznis vadina, nes aš kai buvau tos Europos antikorupciniam centro, tas steigėjas ir vykdomojo komiteto narys, tai irgi anglai labai gražiai sakė, korupcija yra toks pelningas biznis, kad jį išnaikinti reikia politinės valios turėti. Jeigu nėra politinės valios, jis tiek procentų duoda pelno, gražos. Kad nu, nuostabus biznis. Ir čia dar yra viena iliuzija, atsiprašau, kad užsienyje korupcijos yra mažiau vakaruose. Papasakosiu tada. Yra lygiai atvirkščiai, ten yra daugiau ką įsisavinti ir todėl ten yra žymiai daugiau. Tai Austrijos, ten tam antikorupciniam bloke, kur aš steigėjas buvau, Austras vienas, kuris kaip Lietuvoj STT, taip Austrijoje toks pat padalinys. Tai jisai buvo STT vado pavaduotojas. Ir jisai ten tokioj komisijoje kartu su manim buvo skaitėsi, aš atsiai pirmininkas, o jisai pavaduotojas. Nu tai aš jam jau sakau, nu pas jūs Austrijoje taip jau viskas skaidru, gražu. Jisai sako, čia pas jūs Lietuvoj ta korupcija tokia primityvi ir aiškiai matoma. O pas mus Austrijoje, ir jis papasakojo, kaip STT viršininko pavaduotojas, kaip jie Austrijoje statybas, prižiūrėjo statybas ir surado duomenų, ir jis pasakė žodį, daugkartinius įrodymus surado, kad vienas parlamento narys, nu, kyšius ima. Jis daugkartinius įrodymus. Jie su vadu nusprendė kreipėsi į teismą, Austrijos teismą, ne šiaip savo. Teismas sakė, per vieną dieną nusprendė, kad čia nekaltas. Jis pasakė žodį daugkartiniai įrodymai. Tai šitą aš labai gerai atsimenu, mes stovėdami kalbėjome.
O paskui sakė, tada tas parlamentaras padavė jį ir jo vadovą į teismą ir metus laiko, sakė, mus tampė po teismus Austrijoje. Mm. Nu, taip, už garbės ir orumo įžeidimą. Bet, sakė, nors blefus parašė, bet metus laiko, ten baimės jiems nebuvo, nu, bet metus laiko turėjo gaišti laiką, vaikščioti. Tai čia apie korupciją. Taip. Bet Lietuvoj užtat korupciniam nusižengimam reikia Seimą prispausti ir kad nebūtų senaties termino. Ir parodomieji teismo procesai turi būti negailestingai nubausti, kad žinotų pas visus ateis, bet sugražinkit pavogtus pinigus ir tada nesėsit į kalėjimą, tik tai busit nubausti. Toliau. Tai ketvirtas Artūro klausimas. Norėčiau savo gydytojui atlygį mokėti be tarpininkų. Atsižvelgiant į šiuolaikinės medicinos pažangą ir sudėtingumą, kiek tai yra realu? Visiškai nerealu, nes žmonės net nesuvokia, kiek kainuoja medicina. Nu, paskutiniai prieš 3-4 metus, paskutinį Amerikoje prieš vėžiniai vaistai, kaip pavyzdys, ar ne? Kaina maždaug vidurkis, mediana, ar ne? Nuo 150 tūkstančių dolerių per metus. Nes biznis, ačiū, kad sergate. Tai iš savo Nida Vasiliauskaitė buvo paskelbusi, kad galima leisti žmonėm nemokėti privalomų sveikatos draudimo mokesčio. Čia tas, kuris nesuvokia, apie ką kalba, gali taip sakyti, nes tai būtų spastai žmogui, o paskui susirgo Lietuvoj. Kaulų čiulpų transplantacija, jinai tokia yra dviejų būdų. Iš manęs paima ir man sudeda, arba, pavyzdžiui, iš jūsų paima ir man sudeda. Tai kai paima iš manęs, ligoninė gauna už tai 100 000. 100 000. Sumoka per ligonių kasas. Nu, grubiai tariant, iš mūsų visų mokesčių. Mūsų, taip, mes visi sumokom. O jeigu iš jūsų būtų ten sudėtingesnis variantas yra, tai tada 200 000. Nu ir praktiškai žmogus, privačio, jeigu tai nebūtų to valstybės kaip dar, neįmanoma. Žmogus, kodėl man, labai turtingas išgyventų. Nu, ir tada, tokiu, Edvardai, nu, būtų pavieniai. Nu gerai, 1, 2, 3, 5 ir pavasybai. Bet žinote, kas gautųsi? Tada įvyktų natūrali gamtinė atranka ir būtų išspręstas eutanazijos klausimas, nes daugybė žmonių tiesiog nesulauktų tos stadijos, kaip jūs sakote, kuris jau, na, dar būdamas sąmoningas, bet jau, na, jo gyvenimas praranda prasmę dėl jo fizinės. Čia yra klausimas, jeigu platesnis, tai apie socialinį teisingumą sveikatos apsaugos sistemos viduje. Nėra to socialinio teisingumo, nes nėra politinės, va, nugi labai patogu. Ai, man tas laikais sakydavo, Kaune neurochirurgijos centrą pastatė 5-aukštį pastatą. Kodėl? Todėl vienas partinis funkcionierius avarijai papuolė ir ta proga pastatė neurochirurgijos pastatą. Nu, tai dabar irgi labai reikia, oi, tai 200 000 eurų per metus vieno žmogaus gydimas. Mes pastatysim ir padarysim, kaip biznio projektai gyvendindami. Tai socialinio teisingumo sveikatos apsaugos sistemoje nėra. Reiktų pasiekti. Ta, toliau. Tai. Penktas. Ar pritarėte prievartiniam švietimo sistemos išlaikymui, kai žmonės yra priversti mokėti už svetimų vaikų indoktrinaciją mokyklose? Ne tais atvejais, kai patys neturi savo vaikų. Kad nu, iš švietimo sistema, iš mūsų viso biudžeto. Nu, biudžetą mes sumokam pinigus, ar ne? Tai aš pasakysiu, mėly Lietuvos žmonės, nu, pasidarykite savo vaikų. Nu, ir tada jūsų pinigai bus nebeprasmiškai. Taip. Šitą biudžetą mokam. Tik tai taip atsakysiu. Šeštas. Ar pritartumėte idėjai savarankiškam pensijų kaupimui be prievolės mokėti tarpininkams? Sodra, klanų atrinkti fondą ir taip toliau. Nu tai pats savo į skrinelę dedate pinigus, ar ne? Norite paskui į banką nunešat, norit akcijas nusiperkat, norit ką nors nusiperkat. Tai čia yra iš vienos pusės laisva valia, bet tada jeigu eisim toliau, tai tada sakom, kad ir sodros nereikalinga ir man iš vis pensijos nereikia, nes gal aš numirsiu 55 metų, o gal aš numirsiu 60 metų ir savo būsiu daug sutaupęs ir tik 5 metus, o 60 tai dar pensija neišeisiu, ar ne? Aš manau, kad vis tik pensijos, kaip Kinijoje, pavyzdžiui, nėra tos pensijinės sistemos. Pensijos kaip
apsauga senatvėje yra vis tik reikalinga, bet jinai turi būti valstybinė, nes privačios akcijos, privatus fondai ir panašiai, ten yra gerai, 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 o paskui tokia duobė. Ir jeigu tu žmogau papulsi gauti tą pensiją, kai viskas kyla į viršų, tavo akcijos kyla, tavo obligacijos, į kurias tavo pensinis fondas įdėtas, tai viskas tvarkoj. O tada, kai viskas žemyn, žmonės viską praranda, tai aš manyčiau, kad čia žmogaus atsakomybė. Gerai, jis ne pas save pinigus laiko stalčiukyje, o atidėjo kitur, kur auga. Nes stalčiukį laikant, finansinės nepriklausomybės neturim. Tai infliaciją padarysim tokią, maisto infliacija buvo 40%. Tai reiškia 40% mūsų santaupų ir atėmė. Kas atėmė? Tie, kurie tvarko finansus. Tai yra pavogimo mechanizmas, vagystės mechanizmas, kuris yra įteisintas ir jis vadinasi infliacija. Norim padarom mažesnę, norim padarom didesnę. Ir per šitą mechanizmą mes visi nuturtinami. Tai laikyti pinigus į vaikus, įdėkite pinigus į vaikus. Vėl patarimas. Mhm. Ir vaikai dirbs ir jūs išlaikys. Mhm. Nu, aš čia su jumoru, bet baigiau. Taip. Ir paskutinis klausimas. Norėčiau stoti į jūsų kūriamą partiją, bet abejoju ar pritapsiu, nes esu antikinės demokratijos šalininkas. Nesutinku, kad bobų ir bobiškų berniukų balsų dauguma nulemtų visus sprendimus. Tačiau nepalaikau ir minties, kad valdytų tik oligarchų klanai. Kokia šiuo metu situacija su partijos steigimu? Ar dar ieškote narių? Steigėjai. Mes ieškom steigėjų. Visi gali būti steigėjais. Ir įeikite į naują politinę jėgą NPJ Facebook'e. Ten yra parašyta, kaip galima būti steigėjų. Ir vat jūs, Laurynai, jeigu norėtumėt, jūs dar 10 žmonių surenkat, kurie jums parašo įgaliojimus ir jūs 11 atvažiuojat į steigiamą susirinkimą ir prabalsuojat. O dabar abejonė dėl pritapimo ir antikinės demokratijos. Taip, čia toks, jeigu istoriškai žiūrėtumėm, ar ne, kaip Anglijoje pradžiai buvo. Balsuoti turėjo teisę tik tai tie, kurie turi žemės. Paskui, tik tai tie, neturi žemės ir neturi balso teisę. Paskui padarė, balsuoti turi teisę tie, kurie uždirba 100 svarų arba daugiau per metus. Man atrodo, 100 svarų buvo baisus pinigai, dideli pinigai. Paskui ta kartelė buvo leidžiama. Aš nesakau kaip teiginį, aš sakau jums, mėly Lietuvos žmonės, pamąstymui kaip galimybė. Apie valdžią kalbant, o aš kalbu dabar apie valdžią pastovę, ar ne? Kiek bepročių valdžioje? Tai mano retorinis klausimas. Gal, aš neteigiu, bet sakau, gal reiktų leisti balsuoti tiem, kurie išlaiko minimalius loginius testus, uždavinius. Bet jūs ir pradedat segreguoti visuomenės. Ne. Jūs pradedat neigti kiekvieno balsavimo teisę. Aš pradedu kreiptis į tai, kad gal mąstantis žmogus turi nuspręsti minimalius mąstymo sugebėjimus, kuris turi, o mūsų valdžia pažiūrėjus, tai klausimas kyla, ar jie turi tuos mąstymo sugebėjimus. Aš manau, kad ten trečdalis tikrai nepraeitų testo, kiek yra lyčių. Labai lengvus klausimus, jiems sunku atsakyti, o man klausimas labai lengvas šitas. Toliau. Taip, gerai. Viskas su remėjų klausimais baigiam, prasideda laisvai, sakykime taip, užduoti klausimai, kurie jau surankyti iš visur, kur gavosi. Tai LDNOS portale užduoti dabar klausimai. Anonimas klausia. Ar jūs žinote, kaip Vaidas Žemaitis pasilgė su kitu kandidatu, kabutėse, į IP rezidentus Linu Jurgučiu? Nežinau. Nežinau, tik nereikia. Kitas anonimas klausia, kelis klausimus jis įduoda. Pirmas, koks jūsų požiūris į multikultūralizmą ir masinę imigraciją į Europą ir į Lietuvą iš Afrikos ir artimųjų rytų šalių? Blogas, labai blogas. Toliau. Koks jūsų požiūris į taip vadinamos netradicinės orientacijos žmonės, LGBT? Aš tų raidžių nesakau, užtenka netradicinės orientacijos. Mėly Lietuvos žmonės, yra dvi lytis.
Ir daugelis seksualinio pasitenkinimo būdų vienam jisai atrodo normalus, o kitam atrodo iškreiptas. Tai tenkinkitės seksualiai, kaip jums patinka, 102 būdų ar kiek tik tai norite. Bet nepropaguokite to vaikam kaip siekiamybės ir nesireklamuokite. Kai, atsiprašau, nueinam į tualetą ir ten atliekam savo reikalus, mes nepristatom filmavimo kamerų ir mes neparodom kažko tai. Individualiai. Toliau. Kaip manote, kodėl daugelėje pasaulio šalių įtakingiausiose pareigose yra tiek daug išrinktosios tautos, kabutėse, atstovų, ypač politikoje, mass medijų, farmacijos ir finansų srityje? Ir koks jūsų požiūris į tai? Čia apie žydus. Aš nežinau, parašyta išrinktosios tautos, nu, tai gal kažkokia kita. Įprasta vadinti žydus, nu, kad protingi žmonės. Nu, protingi žmonės. Aš netgi vienoje vietoje mačiau, kaip genetikai įrodinėjo, kad žydai vos vos pagal genus šiek tiek skiriasi, truputį. Ir kad galbūt to ir užtenka. O įdomumo dėliai. Blusas. Paima blusas. Ir blusas šokinėja į viršų, ar ne? Ir tada blus, tarkime, į indą įdeda ir viršų uždengia, ar ne? Ir bluso šoka ir tik iki tokio aukščio, nes aukščiau pašokti negali. Nes jis atsitrenkia pradžiai, taip. Ir žinokit, praėjus keliom kartom, toliau galima nuimti viršų, blusos nešokinėja aukščiau šito lygio. Taip. Nes joms jau genetiškai užsifiksavo, kad tai, aukščiau bus skauda, tai, aukščiau bus mopa. Tai žydai dėl savo istorijos, jie turėjo įvairių sunkumų, ar ne? Ir per tuos sunkumus jie savo, vadinkime, tegul būna charakterio arba būdo savybės tam tikras išugdė, kurios jiems suteikia privalumus gyvenant tarp kitų gyventojų. Nu ir ką darysi, jie tada išeina, kad jie yra protingesni. Pilna kvailių ir Izraelyje, aš manau. Bet labai seniai skaičiau, man labai patiko požiūrio skirtumas. Kaip pavyzdys sakė, aš negarantuoju dėl 100% tikslumo, bet tai yra svarbu psichologiniu požiūriu, ką aš dabar pasakysiu. Kaip pavyzdžiui, tarkime, lietuviai mes esam. Vat parėjo vaikas iš mokyklos, nu kokį pažymį gavai? Nu, svarbu liktai, ar 9, ar 10, ar kiek tu ten gavai, ar ne? O žydų atseit tradicijoje klausimas, kokį klausimą mokytojai uždavėjai? Kokį klausimą uždavėjai? Mokytojas sakė tą ir tą, o ką tu paklausėjai mokytojas? Kokią tu problemą pamatėjai? Tai jeigu vaikus, mus lietuvius, jeigu mokykloje pradėtų, va taip darželėje pradėtų taip mokinti, tai mūsų vaikai irgi būtų vunderkindai. Bet visa sistemos švietimo sistema nuo darželio, visa švietimo sistemos grandinė turi būti pertvarkyta. Ir aš, kai dėščiau studentam, aš savo, ir kartais jiem pasakydavau, ar žinot, kokį aš savo tikslą įsikėlę su jumis. Nu, aišku, nežino, ir nieks man to tikslo neiškėlė. Pabandyti, priversti jūs galvoti, mąstyti. Norit per mediciną. Norit per kraujo ligas, per hematologiją, norit per politiką, galvokite. Tai yra malonumas galvoti, man atrodo, kitam gal kitaip atrodys. Malonumas, tai jeigu mes savo vaikus priversime ne tik išmokti, kad A, B, C, D, ar ne, bet ir galvoti, o kodėl čia taip turėjai, kelti klausimus, tai tada Nobelio premijos laureatai bus vien lietuviai. Toliau. Ko labiausiai reikia, kad išsaugoti lietuvių tautą ir valstybę nuo išnykimo? Labiausiai. Labiausiai lietuviškos valdžios. Toliau. Labai lengvas klausimas. Arba pro-lietuviškos. Aš sakau, kad ten buvo pro-kinietiška, pro-rusiška lietuviškos valdžios. Nes galima pasakyti, kad dabar Lietuva irgi valdo lietuviai, kurie yra pardavę Lietuvą. Na, yra toliau. Kitas terminas. Lietuvių kalbėje. Taip, gerai. Penktas, paskutinis šito anonimo. Kieno įstatymai mūsų valstybėje turi būti viršesni? Lietuvos ar tarptautinių organizacijų, tokių kaip Jungtinės tautos? Užtenka. Taip. Aš už tai, kad Lietuva būtų nepriklausoma ir mūsų įstatymai būtų aukščiausi. Visų kitų protingų žmonių priimtus įstatymus, ar tai žydų, ar tai kino, ar kitų nori. Mes su mielu noru priėmam į savo terpę teisinę,
adaptuojam, jeigu reikia. Nu, mes nesakom, kad mes išrasime dviratį iš naujo, bet Lietuvos įstatymai turi būti aukštesni, nes aš noriu būti laisvas. Toliau. Kitas anonimas klausia, kas laukia Eduardo priešų, kai jūs tapsite prezidentu? Problema, kad aš neturiu priešų. Aš neturiu, tiek metų nugyvenote ir neprisidirbote priešų? Ne, aš atsakysiu. Ne, aš dabar... Politikos sferoje aš neturiu priešų. Mhm. Ir aš pateikiau Lietuvos žmonėms savo viziją ir aš nesirengiu nugalėti, pavyzdžiui, nei Gitano Nausėdos, nei Vėgėlės, nieko nesirengiu nugalėti, nes jie tiesiog nėra mano priešai. Aš žmonėm pateikiu savo viziją. Žmonės pritaria tą viziją, atsistojęs šalia manęs ir liepia man dirbti, juodai dirbti, kad įgyvendinti tą viziją. O priešininko aš nematau. Kai Gabrielius Landsbergis supras, kad Eduardo Vaitkaus vizija yra teisingesnė ir geresnė Lietuvai, jis prisijungs prie manęs ir jis nebus mano priešas. Jis bus sekėjas. Toliau. Taip. Dabar klausimai atsiųsti paštu. Algis klausia. Lietuvos Respublikos Seimas patvirtino leidimą vykti 100 karinių instruktorių į Ukrainą. Tas buvo 20 metais, kai dar nebuvo jokių aktyvių karinių veiksmų. Ar tai reiškia, kad Rusija gali pradėti kovinius veiksmus prieš Lietuvą ir joks NATO 5 straipsnis negalios? Aš kitaip atsakysiu. Baisiau yra. Mhm. Tiksliau, paruošiamieji etapai yra baisesni. Į panašius klausimus aš pradedu nuo to, kad prieš 9 mėnesius NATO generalinis sekretorius Stoltenbergas pasakė, jeigu Vilniaus NATO susitikime, Ukraina nebus pakviesta į NATO, tai tada neatmetu didelės tikimybės, kad individualiai šalis, individualiai, nei kad NATO sudėtinė dalis, individualiai sustiprins savo pagalbą Ukrainoje. Jis paminėjo Lenkiją ir paminėjo Baltic States, Pabaltijo šalis, reiškia Lietuvą. Tai Lenkija ir Lietuva sustiprins savo pagalbą Ukrainai ir čia buvo praėjusiais metais, kai jau kariniai veiksmai intensyvūs. Ir dabar du žodžiai. Įskaitant karius vietoje. Tai buvo pasakyta praėjusią vasarą. Įskaitant Lenkijos ir Lietuvos karius Ukrainoje, kariniam konflikte, ne 20 metais, kai dar nebuvo to karinio konflikto, o dabar, tai jau 20 metais apmokymai, dar kas nors, dabar kariniame konflikte individualiai, ne NATO. O dabar tiesiai kalba apie 2000 ten prancūzų kareivių, kurie galbūt jau bus nusiųsti. Prieš metus laiko berods Austras vienas generolas, ne šiaip savo, irgi, kad Lenkijos kareiviai jau yra Ukrainos teritorijoje. Mhm. Tai tokiu pretekstu, galbūt tai yra Amerikos ir Rusijos planas, ašgi nežinau, bet aš kaip versija. Tokiu pretekstu mes atrišam rankas šiuo atveju Rusijai, jeigu jinai pasako, kad Lietuvos kareiviai yra Ukrainos teritorijoje, gal su Amerika susitarė ir jie dabar trenkia į kažkokią bazę Lietuvos teritorijoje, kaip parodymą ir kaip baudžiamąją priemonę ir kaip pagal susitarimą su Amerika, kad tada, pavyzdžiui, Amerika pasako, nu taip, čia lietuviai veikia individualiai ir mes nieko neprisiemam atsakomybės. Prisiminkite, kai lietuviai padarė provokaciją su Gabrieliu Landsbergiu prieš akį, su Lietuvos vyriausybė prieš akį dėl Kaliningrado tranzito, amerikonai nekėlė telefono ragelio, nes čia jūs prisidirbote, jūs ir aiškinkitės. Tai kurioj vietoj išdavikų valdžia gali pakišti po peiliu Lietuvos žmonės, aš negaliu pasakyti, bet aš nepasitikiu. Aš nepasitikiu nei vienu jų žingsniu, nes jie jau parodė, kad jie yra ne už Lietuvą. Toliau. Taip. Kasčiūno šaika agituoja mokyti būsimame kare su Rusijai aktyvios ir pasyvios rezistencijos. Lygiai tą patį būtų galima daryti dabar prieš kuntą. Nu, čia komentatorius taip prašo. Aktyviai reziduoti daugumą bijome.
tai gal reikėtų kurti ir dalintis, viešinti pasyvios rezistencijos būdus. Buvo galima, nu, kaip pavyzdį, buvo galima daug pasiekti per pandemijos žvėriškumus, o dabar prieš karo propagandonus ir panašiai. Tai kaip čia su pasyvia šita rezistencija? Aš atsakysiu. Vien atsistojimas šalia Vaitkaus, tai yra pasyvi rezistencija. Jinai element, kiti bijo tiesiog. Taip. Kaip pasakojo laikraščius, bijo imti. Taip. Pasirašyti, pasirašė ir paskui atbėga, išbraukė. Bijo, nesakė, negalima. Taip. Tai atsistokit šalia manęs ir jūsų bus internetu. Pliusiuką uždėkite, pasirašykite mano parašu. O paskui šalia manęs atsistojant, kodėl Vaitkus toks baisus, kodėl jo šiandien rinkiminę programą ir kad nereikia jos spausdinti. Todėl, kad aš greunu jų pamatus. Tai ir yra rezistencija, jeigu jūs palaikote mane. Ne visi gali. Dieve, tu mano, atvažiuoja žmogus net iš toli, ne iš Kauno, iš toli atvažiuoja. Aš sako, negaliu viešai pervesti jums, nes nubijau dėl savo vaikų ir taip toliau paramos. Tai baimė yra didelė, o jeigu jūs atsistojat, jūs rezistentai. Toliau. Pagal parašų rinkimo rezultatus vėl finale bus Nausėda ir Šimonytė. Jei taip įvyktų, nu čia nuomonė anonimo. Jo. Jeigu taip įvyktų, Algio atsiprašau, ne anonimo. Pirma, ką daryti? Iš vis neįti balsuoti. Antra, balsuoti už Šimonytę, kad visas pasaulis pamatytų Landsberginių lygį. Ir trečias, kaip visada, balsuoti už nieką, tai yra už Nausėdą. Eduardas Vaitkus paėmė ir kreipėsi į teismą, kad kurio kreipimosi esmė, Ingrida Šimonytė turi būti išbraukta iš rinkimų sąrašo. Nei daugiau, nei mažiau. Toks kreipinys. Ten, formaliai biurokratiškai, kad vyriausios rinkimų komisijos sprendimas numeris 33 būtų panaikintas. Šituo sprendimu Ingridai Šimonytei suteikta teisė dalyvauti rinkimuose, nusižengiant Lietuvos teisės aktam. Ten yra detalės surašytos, bet jos yra detalės. Čia, ką pasakiau, yra esmė. Aš jokių būdų negalvoju, kad Ingrida Šimonytė turi šansą praeiti į antrą turą. Prieš mėnesį kokį laiko buvo apklausa, kiek žmonių ir jie šitą sisteminę žiniasklaidą, apklausa, kuri užsakyta užsienio agento, reiškia ne Lietuvoje esančios informacinės sistemos, jie parašė, kad 24% teigiamai žmonių Lietuvos galvoja apie Šimonytę. Nu, teigiamas požiūris. Ir 24% apie Vaitkų teigiamai galvoja. Tai jūsų šito žmogaus, aš jokių būdų su argumentu, kad tai peršama nuomonė ir peršamas argumentas ir vėgelės šalininkai naudoja šitą argumentą tam, kad pasakytų, Landsberginė partija palaiko Vaitkų ir renka parašus už Vaitkų. Tam, kad atimti parašus nuo vėgelės. Nuo vėgelės ir kad Šimonytė praeitų į antrą turą. Nuo Šimonytei šanso pradžioje reikia praeiti pro teismą, kad jos neišmestų, nes normaliai teisiniai valstybei jinai privalo būti pašalinta iš rinkimų dėl vyriausios rinkimų komisijos kalties. Ne dėl Šimonytės kalties, dėl vyriausios rinkimų komisijos kalties. Tai aš jokių būdų nesutinku su šituo vertinimu, o aš gal neatsakysiu, ką aš tada antram turė darysiu, nes aš nematau Šimonytės ir Nausėdos antram turė. Tai neatsakysiu supratau, toliau. Supratau. Paskutinis paštu užduotas klausimas. Ne per seniausiai vienas nusenęs VSD darbuotojas Valstybės saugumo departamento aiškino, kad reikia žudyti visus rusus. Po Volkovo užpuolimo pradėjo ieškoti mušeikos. Ką tai reiškia? Kad jau nebegalima mušti rusų? Atsakysiu taip. Aš nežinau, ar tai pasakė, bet jeigu tas žmogus tai tarkime pasakė, buvo. Tai aš sakyčiau, sekančią dieną turi būti pradėtas baudžiamasis persekiojimas. Jis nebegali būti atimti visam gyvenimui leidimą dirbti bet kokiai valstybės tarnyboje ir visų griežtumu jį nubausti, įskaitant už tai, kad jis tokiais pareiškimais sukelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui,
Nes tokie pareiškimai atveria rankas priešingai pusiai, jeigu jis pasakė rusus, tai tokiu atveju atveria rankas Rusijai pasakyti, Lietuva yra nedemokratinė, nacistinė, neapykantą skatinanti valstybė ir jinai turi būti sunaikinta. Tai grėsmė, tokie teiginiai yra grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui ir jie turi būti ne tik užkardyti, Seimo nariai taip pat irgi pasako, Seimo narys Lopata pasako, rusai yra teroristai. Taškas. Ir Seimo narys, jį reiktų irgi patraukti baudžiamojon atsakomybę, nes jis užsukelia grėsmę mums visiems Lietuvoje gyvenantiems. Nes atriša rankas oponuojančiai pusiai. Ta, kurią mes kaltinam, kad ji labai agresyviai elgiasi. Tai aš manau, kad čia reikia griežtai, kad įstatymai būtų vykdomi. O tam reikia prolietuviškos valdžios. Toliau. Taip, o aš noriu vat, nuraminti klausimą uždavusi Algį, kad, kad Volkovas ne rusas, o žydas buvo prieš kelis metus Vilniuje jo vestuvės pagal visus žydiškus papročius, visai žydiškais draugais tarp jų tarpė ir Aleksejum Navalnu, kuris tuo metu dar buvo laisvėje. Ir todėl niekas rusų nemuša. Čia užpuolė žydą ir būkite ramus. Galite toliau VSD darbuotojų buvusių ar nusenusių tenai jo patarimais vadovautis, jeigu jums tai aktualu. Perinam prie Facebook'e užduotų klausimų. Gerai. Jie yra didžiausia dalis ir na, gal įvairiausia. Tai, tris aktį Džiulietą klausė. Ar turėjote korupcinių atvejų savo gyvenime? Dabar tas vėl... Gavote arba davėte? Ne, du kad nedaviau nieko. Aš esu negeras. Nu, negeras. O gavote? Kaip, nu, gydytojas vis tik? Nu, tai gėlių arba butelį, tai gavau. Nu. Ja, tai vis tik buvo. Ne, stop. Gavau po to išvažiuojant ligoniui. Nes tai, ir tada čia ligonis nieko neprivalo niekam duoti, ar ne? Taip. Nu, ir po gėlių, ir... Nu tai čia iki kažkurio momento, sakykim, kol ten labai griežtai kai kurios ligoninės įsivedė vidinės taisyklės, kad gėlės jeigu atneša, tai jau tada ne žmogui, o stato skyriuje palieka. Ten, oi, jeigu, nežinau, kur tas gėlės palieka. Jeigu šokoladą atneša, irgi į skyrių deda. Ne, tiesiog su sesutė su valgom, nu arba tie... Nu gerai, čia toliau. Taip. Staselė Tamaliūnė. Iš karto užduodu klausimą, kaip sutvarkyti Algį Ramanauską? Kiek jis gali viešai pasisakyti, kad reikia šaudyti kitokią nuomonę turinčius Lietuvos piliečius? Nu, jūs kaip ir atsakėte jau prieš tai. Aš, kadangi jis yra pasakęs seniau, kad jis tokius kaip Vaitkus šaudytų, bet tik tai su ta sąlyga, jeigu jam būtų saugu. Taip, jam nieko už tai nebūtų. Nu, kad jisai saugus būtų, ar ne? Tai aš apskundžiau policijai ir nepasidariau kopijos. Nusinčiau. Tiksliau, aš turiu tą kopiją, bet jiems nenusinčiau, ar ne? O jie tada viešai pasižiūrėjo ir jau tos frazės nebebuvo. ir pasakė, nėra dėl ko pradėti iki teisminio tyrimo. Nu, bet man čia svarbiau buvo, kad nu, parodyt savo poziciją. Tai aš šitam, dabar galvoju, kaip jį pavadinti. Kiti sako, padugnė, nu gerai. Aš čia jisai pats sako, aš esu padugnė, aš esu išgama. Jisai nu, taip apie save. Aš šitam žmogui irgi visų griežtumų teisinę sistemą tegul pasako, kad kiek kur jisai turi sėdėti. Nu, kad jis nepersiauklės, tai man aišku. Nu, bet kad būtų bendra tvarka tiems kaip prevencinė priemonė, kurie bandytų jį pamėgdžioti. Toliau. Toliau toksai sudėtingas klausimas, aš pabandysiu jį perskaityti pirmą dalį, jeigu bus aišku apie ką kalba, tai toliau neskaitysim. Gyvas niekas, titulas vyras. Tikiuosi, kad kandidatas į daugtaškis žino apie daugtaškis. Kokia būtų jo nuomonė apie tai, kodėl ką tik gimęs kūdikis atitenka daugtaškis valstybei ir kodėl visų jo turtų visą gyvenimą tvarkosi patikėtiniai, o ne jis pats. Atsakysiu, tik gimęs kūdikis priklauso tėvam, o ne valstybei. Tai vat jisai, vat, kai... O kad valstybė paskui suteikia jam numeriuką, nu tai va, Laurinai, vat jūs man pasakysit, kad man numeriuką kokį suteikėt, nu koks man skirtumas, kad jūs nuspręsite tą numeriuką man suteikti. Vaikas gimė ir jis priklauso tėvam, tėvai už jį atsakingi, jį prižiūri, jį auklėja.
O čia paskui tada klausimas išeina kitas. Jeigu tėvai nusprendžia, nenorim gyventi visuomeniai, nu, gali tokių žmonių būti. Arba gyventi tokioje visuomenėje. Nu gerai, tai tvarkoj, tai tada važiuojat į kitą visuomenę, bet į kitą visuomenę nėra kur nuvažiuoti, nes visos santykinai panašios. Tai tada gyveni vidury miškų, bet ir gyvenant vidury miškų reikia ir į parduotuvę nuvažiuoti, o tai reiškia jau visuomenės naudoti. Reikia mašiną, reikia benzinų naudotis, reiškia vėl visuomenę naudotis, ar ne? O aš sakau, o aš nenoriu jokių laikytis taisyklių visuomenės. Žmogus, kaip bandos gyvūnas, jis privalo laikytis tam tikrų taisyklių. Ar jam patinka ar ne, tiesiog taisyklės visada yra. Tai kai mes pasakom, kad nenorim laikytis visuomenės taisyklių, o laikysime savo individualiai, tvarkoj, negyvenamui savoj, taip įmanoma. Bet gyvenant, pavyzdžiui, Lietuvoj, to neįmanoma pasiekti. Tame dėl to kyla konfliktas. Nu ir viskas. Taip. Toliau. Loreta Lorišiukas klausia. Ar bus pripažintas judėjimo tarptautinis geros kaimynystės formas likvidavimas neteisėtų, kuris galėtų vėl tęsti savo veiklą? Čia turime omeny, jeigu jūs tapsite prezidentu. Iš karto atsakau, aš nežinau. Čiagi teismo sprendimas. Lygiai taip pat, ar bus panaikinti sufabrikuoti kaltinimai Erikai Švenčioninei? Stop, iš karto pasakau. Taip. Čia jau teiginys sufabrikuoti. Mhm. Aš net nežinau, kuo kaltina Švenčioninę. Bet jinai man skantelėjo ir aš ten savo tam tikrus duomenis perdaviau, kad aš sutinku ateiti į teismą ir paliūdyti teisme, kad Lietuvos valdžia yra neteisėta. Susakyti argumentus. Toliau. Ir trečias, ar bus išteisinti ir išlaisinti politiniai kaliniai Algirdas Paleckis ir kiti? Nu, formaliai Algirdas Paleckis nėra politinis kalinys, aš gi ir važiavau, ir demonstracijose dalyvau ir sakiau, aš asmeniškai čia susirinkęs ir sakau tą kalbą, gindamas save, nes pirmoji vietoj pasakydamas, kad su Algirdu Paleckiu elgiasi ir juridiškai neteisėtai. Ir, nu, naudodami tokias priemonės, nu, pagavo du žmonės, vieno žmogaus kompiuteris surado vaikų pornografiją ir tada ta žmogus su vaikų pornografija staiga suprato, kad jis yra kaltas ir turi paliūdyti prieš Algirdą Paleckį. Ir rimtų veido šitie paliūdymai tada užskaitomi kaip tikras nebejotina tiesa. Atleidus jį nuo baudžiamosios atsakomybės ir tyliai pabaigus vaikų pornografijos bylą. Tai kai aš nueinu ir sakau, taip elgtis negalima, aš ginu save. Bet tai nereiškia, kad formaliai žiūrint, Algirdas Paleckis yra politinis kalinys. Neformaliai žiūrint, mes tą galim pasakyti ir suprantam, ar ne? Bet formaliai, aš manau, kad Europos žmogaus teisų teismas pasakys, kad jis kali neteisėtai. Nu ir čia bus galutinis verdiktas ir labai teisingas. Toliau. Kokiu būdu žadate suvaldyti šlikščiausią sparčiai plintantį iškreipimą pedofiliją? Kaip žiūrite į tokį siūlymą, kaip pedofilus bausti griežčiausią bausmę, įkalinimu iki gyvos galvos ar izoliaciją nuo visuomenės psichiatrijos klinikose, bet teisės iš ten išeiti? Kad... Kaip dabar žadat suvaldyti prezidento pozicijai? Teikti Seimui įstatymo pataisas, užtat reikia naujos politinės jėgos. Bet, nu, vat kaip žiūrite tą siūlymą griežčiausias bausmes? Ne, ne nu, iki gyvenimo galo, nu, tai, nu, nerealu. Aš asmeniškai tikiu, kad žmogus gali pasikeisti. Aš tiesiog tikiu. Mhm. Klaidos prasmė ir yra, visi mes turim daryti, mes privalome daryti klaidas, mes kol gyvi privalome daryti, dirbdami mes privalom daryti klaidas, gyvendami privalom daryti klaidas. Klaidos esmė ir prasmė suvokti ir suprasti savo klaidą ir jeigu tu tą sugebi suvokti ir suprast, viskas, tai tu daugiau tokio nusižengimo, tokios klaidos ir nedarysi, tai yra nuostabus rezultatas. Tu palipi aukštesnį suvokimo lygį, dar aukštesnį suvokimo lygį. Tai aš darau prielaidą, kad visi žmonės gali pasikeisti ir užtat iki gyvenimo galo sodinti į kalėjimą jokių būdų nereikia. Bet griežtų priemonių privalu imtis. Toliau. Gerai, žiūrėkit, kadangi mums jau yra tai laikas, reikia dar paleisti Marijų Jonaitį, tai dabar aš iš to, kas liko
dar pusės klausimų, paskutinius du, vienas, kuris yra šitam lape su nuotrauka. Gerai. Arūnas klausia, kaip Vaitkus paaiškins šitą foto, tu parodysiu ekraną. Ir plus čia nepaminėtas šeimų maršas ir nacionalinis susivienimas, turbūt NS ar kažkokia naujoji sąjunga. Galbūt. Turbūt nacionalinis. Ir visur sukeldavo tik sumaišti. Ir čia nuotraukose jūs matot... O kurioje vietoje sumaištis? Tai jūs čia esate darbo partijos balsavimo. Taip, prieš 20 metų. Jo, taip. Paskui esate drąsos kelio taip, balsavimo taip, sąraše. Taip. Paskui čia nuorodo į straipsnį kalno klinikinėje ligoninėje. Nu, va čia va. Žinau. Ir elementariai tenai. Viskas. Tai va, ir visur sukeltuvote tik sumaištį. Čia matyt, va, pagal tą antraštę. Ir klausimas, taip, ar ir dalyvavimas nėra tik sumaišties sukelimai, kas naudinga būtent šalininkai? Taip. Čia pagal tą, kad Vėgėlės šalininkai ir sako, kad Vaitkus yra dėl to, kad jisai landsberginis projektas ir kad jis siekia pagelbėti Šimonytei. Tai aš tada su jumoru parafrazuodamas atsakysiu į šitos klausimus. Vyriausia rinkimų komisija. Man nepasakė, bet aš va dabar suvokiau, kad mano rinkiminiai programoj jiems skaudžiausias terminas, mano paskutinis antras nuo galo sakinys, nes paskutinis sakinys yra gana, o antras nuo galo yra sakinys. Lietuva neparduodama ir neparsiduoda. Tai vyriausia rinkimų komisija šitą sakinį įvertino kaip patį baisiausią ir užtat visą mano programą uždraudė spausdinti. Nu, bet atrodo, susitarsime mes čia jau, surasime kompromisą. Mm. Tai aš čia taip su jumoru atsakau iš šitas... Supratau. Gerai, ir paskutinis klausimas, kadangi jau Mečislovas grasinosi, kad jau gerai. Jo klausimų, jau vat kai dės, tai dės. Taip. Tai paskutinis tegu ir būna Mečislovo Gedroj klausimas, atleiskite jau, kieno nespėjom atsakyti, į to nespėjome, grinai dėl laiko stokos. Kodėl Vaitkus, gyvenantis Kaune, nekarto neplankė Algirdo Paleckio kalėjime? Galiu iš karto. Nu. Kaip palaikyti mitingus ateidavot, kaip ir į teismą? Ar čia tik dėl savo reklamos, ten į mitingus ateidavot? Atsakykit, Eduardai. Tai Paleckis nėra, Algirdas Paleckis nėra toks mano draugas, kad aš eičiau jį laikyti į teismą. Aš, į kalėjimą. Tai yra, atsiprašau, į kalėjimą. Aš važiavau į jų organizuotus mitingus pareikšti savo pozicijas. Mhm. Ta pozicija per Algirdą Paleckį ir per neteisingą elgimąsi su juo. Lygiai taip pat aš elgiausi ir Neringos Venskienės atžvilgiu, aš reiškiau savo poziciją, kad taip negalima elgtis, kaip elgiamasi su Neringa Venskienė. Nes dėl bet kokio Lietuvos žmogaus aš tokią pat poziciją pareiškiau. Ir dabar šiuo metu per rinkiminę programą aš irgi reiškiu savo poziciją, kaip Lietuva, mano supratimu, turėtų toliau vystytis ir gyventi. O ar tai kam patinka ar nepatinka, man visai nesvarbu. Čia jau jūsų problema, ar jums patinka mano pozicija. Jūsų problema. Jeigu jūs nekenčiat mano pozicijos, tai ne mano problema. Toliau. Ir gerai, užbaikime tada jau, kodėl atstumėte teisingumo aušrą. Jezu, ir ko palaukite, ir ko neįtiko geros kaimynystės forumas ir asmeniškai Erika Švenčioninė, kai programa sutampa, o tiksliau, nu, jūsų programa, Mečislovo nuomonė, pasiskolinta iš teisingumo aušros. Taip. Ir šito vat, politinių klausimų mes ir užbaigsime. Gerai. Taip pat, kad nepamirščiau, dar duokit, man labai gerai. Kodėl atstumėte teisingumą? Aš niekad nebuvau teisingumo aušro. Niekada. Aš net nežinau, ar jie turi savo programą. Aš jos niekada neskaičiau ir nemačiau. Kad Lietuvos radijo televizija savo straipsnėje, aš buvau du kartus apskundęs žurnalistų etikos inspekcijai. Pasakė, kad Eduardas Vaitkus yra teisingumo aušro. Skelbėsi, ne šiaip savo. Mhm. Eduardas Vaitkus skelbėsi, reiškia, pats informuoja, pats praneša, kad jisai yra teisingumo aušros steigėjas. Aš niekad nebuvau nei steigėjų, nei narių, nei dalyvių, nei vienam posėdį nesudalyvavau. Bet LRT taip skelbė. Paskui vėliau po pusmečio LRT skelbė,
kad Eduardas Vaitkus yra teisingumo aušros atstovas. Aš toks niekad nebuvau. Ir aš esu kaltas, kad aš nežinau, kokia yra teisingumo aušros programa, bet paaiškėjo, kad ta programa sutampa su mano programa. Gerai, o dabar ko neįtiko geros kaiminystės formas? Ir asmeniškai Erika Švenčionė. Čia labai jautrus klausimas daugam iš vat, tos pusės, kuri su jūsų nuomonė kaip ir sutampa, ir, bet vat, nesupranta... Nu, vat, tai gerai, vat, tai aš atsakysiu asmeniškai. Tada. Geros kaiminystės formas, jie man nei neįtiko, nei įtiko. Aš tiesiog esu indiferentiškas ir šitoj vietoj aš negaliu nieko jiems nei prieštarauti, nei pritarti, nei ką nors pasakyti. Tai čia vienas. Kitas. Mes vieną sykį su Erika Švenčionine pakalbėjom ir klausimas buvo apie tai, kai jau mano rinkiminė programa jau buvo paskelbta. Ar pritarė rinkiminiai programai? Tai gavau atsakymą, kuris mane nustebino, kad mano rinkiminiai programai bus pritarta, jeigu jie bus, daugiskaitoj buvo, jeigu jie bus mano komandoj. Mano komandos kaip tokios nėra. Mane gali palaikyti ir Gabrielius Landsbergis, ar ne? Mane gali palaikyti ir Erika Švenčioninė arba jūs, Laurynas Ragelskis, mane gali palaikyti visi. Jeigu mano palaikymas yra susiejamas su savo kažkokio tai dalyvavimu privalomu, o jeigu to dalyvavimo nėra, tai tada mano programa yra netinkama. Šitokia. Viskas pas mus baigėsi, gyva trans... Ne, išsikrovė kompiuteris. Bet jau, aš beveik viską ir atsakiau. Bet praktiškai atsakėte, taip. Beveik nu, viską. Visi kragenskis nutraukė. Jo, sakys jisai specialiai nutraukė. Gerai, bet... Bet tegul ir būna. Ne, kol Marius išbėgęs, nes mes turime... Ai, mes studiją, įrašas turi eiti, va specialiai paleistas išorinis. Gerai, Eduardai, kadangi tai visiek yra rinkiminis pokalbis, dar yra renkami parašai, jums... Pagal prognozes, kiek dar reikia žmonės dar turi sunešti parašų per šitas kelias likusias dienas? Tai iš esmės, kuo daugiau, tuo geriau, nes kame yra žaidimas. Aš nusiteikęs, kad vyriausia rinkiminė komisija braukys labai kategoriškai, piktybiškai ir negražiai. Aš tiesiog tam esu psichologiškai nusiteikęs. Tai užtat, jeigu bus tūkstančių daugiau, gerai, o jeigu jie išbraukys tūkstantį ir šimtas, tai kuo daugiau... Atsileisti negalima, paskui finišas artėja, finišas, mėly Lietuvos žmonės, nesvarbu kas už nugaros, finišas artėja, negalim žvalgytis, spausti iš paskutiniųjų, nes kitaip, tada prarandam šansą, 1 100 000 tiražų mano minčių ir televizijose sudalyvauti, kur pasakyti savo poziciją apie Lietuvą, ne apie Rusiją, ne apie Kiniją, apie Lietuvą. Tai va. Viskas. Dėkui visiems už dėmesį. Dėkui, kad žiūrėt. Labai ačiū, Eduardai. Ačiū. Ačiū jums. Na, ačiū iki. Jums. Iki. Viskas.